Gossip FM. Keturias minutės po 7 valandos vakaro jūs klausotės radijo stoties Zip FM ir labai smagu pirmadienį dirbti, nes pas mus pirmadienis visą laiką ateina svečiai ir šiandien svečiuose gražus, žinomas visiems išskirtinis balsas ir žmogus personažas Martynas Starkus. Labas Martynai! Sveikas Rolandai, malonu matyti. Liaudis. Tave ir rajono nėra. Ramiau. Neplogit. Tokio žmogus ar pasiekšti. Bet mes tik tai taip kažkaip, mes galim tik tai taip su tavim darbuotis, man atrodo. Bijomės dviese, žinok. Tai Jonas vienas, tai aš vienas. Taip, aš buvau, sakau, prieš kelis metus buvau pas jūsų svečiuose, Jonas buvo. Dabar tu turbūt Jonas sako, vėl jis ne, o aš nenoriu su jūsų tik ne. Jis vėl šnekės briedą apie savo tą radiją prieš 85 metus, kaip jis ten dėjo pirmą kasetę, ir kokie laikai buvo dabar. Kalėdų senelis atėjo. Aha. Matai. Žinok, čia buvo, man atrodo, prieš mažiau negu metus, iš tikrųjų. Dėl to, kad mes dar, kaip aš atsimenu, buvom toj studijai. Tai taip, plius minus metai dar, žinok, čia buvo, tai labai smagu. Laikas greitai. Kas metą teik pas mus? Mes mielai. Už, ane? Man į radiją patinka teik, man patinka. Man patinka pas jūsų, jūsų jaunatvišką kompaniją, nes tu žiūri iš šalies ir galvoju, jo, ir mes taip, jaunimas. Buvo, taip, jo. Jaunimas. Jis bet jūs jau net nebe jaunimas, jūs turit jaunimo pas savęs. Bet mes niekam nesakom to, žinok. Mes nelabai ir pastebėm. Mes niekam nesakom, neišlendam iš radijos, sakom, kad mes... Nu, žinai, vis dar smagu, faini tie pašelsi šaunų. Kaži, kaip jie atrodo? Martynai, šiandieną labai smagu, kad tu esi, pagrobsiu iš tas valandą, aš tikiuosi, tau neužtruks. Ir kadangi jau rytoj startuoja jūsų filmas didžiosiuose kino ekranuose, čia ne kažkoks televizorius, čia didžiajame ekrane. Bet dar nepradėjus... The movie, full screen. Tai toksai klausimas. Aš, man jį dar kol kas niekas neatsakė. Bet žiūrėdamas jūsų kelionę, mes trumpai prieš istoriją. Turėjom vieną bendrą renginį su kolegom vasarą ir jūs papasakojot apie savo smagę labai kelionę po Australiją. Jos tatuiruočių atsiradimo reikšmę, ar ne? Ir panašiai, ir su buliais. Ir aš kaip tik labai sužavėtas visom tom istorijom, įsijungiau pasižiūrėti. Ir žiūrėjau kaip pat pabaigos ir paskutinės buvo frazės. Reiškia, tau kolega atsisėdęs ant akmens sako, žinai, Martynai, nepatinka man visi tai. Aš važiuosiu ieškoti įkvėpimo. Ar kažkaip tai baigėsi, ar ne? Čia toks buvo, jo, čia ten užmankstyta taip. Mes kažkaip su žmona žiūrėjom ir jinai taip nesureagavo, gal kai šiai pasakė, o aš galvoju, visgi tai yra kažkoks tai, blema, buvo marketinginis triukas. Tai tu, vat, reiškia, tu šitam biznį dirbi, va, tu iškart pagavai taip. Tai buvo triukas, kur mes iš principo, jeigu čia klausimas. Čia buvo klausimas, papasakok apie tai plačiau, papasakok apie savo marketinginius gebėjimus. Mes važiavom jau į Australiją. Mes žinojom, kad bus greičiausiai filmas, bet nebuvom tikri. Dėl viso ko mes sugalvojom tokį tiksliau... Perėjimą. Jo, perėjimą, kad pabandom padaryti tokį ale džiauką, kad jau baigėsi paskutinė dalis ir mes pasakysim, kad tai buvo paskutinė mūsų kelionė ir, žinai, viskas reikia išvažiuoti, dingti. Panaudosim, nepanaudosim tą pabaigą, žinai, pats išmesi nesunku ir mes ją panaudojam. Aš nesu tikras, ar tai suveikė, bet nu, žmonės išgirdo, mes gavom labai daug, kaip jūs čia išsiskyrėt, kodėl. Nu, taip, net nes po to iš karto juk sekė kelis spaudos pranešimai, aš atsimenu, kad, reiškia, išvažiuoja, vienas lieka čia, ar ne? Jo, susipyko, vienas išvažiavo ieškoti nušvitimo, o kitas taip. Važiuoja ten jo gelbėti ir panašiai. Didelis bazas buvo, taip, tai natūrali reakcija. Šiais laikais, kada informacijos rautas yra beprotiškas ir žmonės faktiškai skaito tik antraštės, labai sunku. Aš tai darau iš tikrųjų. Normalu, aš prisipažįstu irgi kartais. Jeigu man tikrai įdomu, aš įlendu vidui, į vidų, taip. Bet nu, tos antraštės irgi atskira tema, kaip jos kartais erzina, žinai, kad tiesos nepasakant sugebau širdį smūgis būt, žinai, o pasirodo visai ne apie tai. Nesvarbu, čia irgi atskiras mokslinis darbas galėtų, manau. Ir mes pasidavėm tam iš šalies, nes čia jau ne mūsų projektas, čia yra kino filmas, jau yra didelis projektas, yra daug žmonių prie to dirba ir jie įtikino, kad tai reikia daryti. Daugiau mes to nedarytume, nes tai prieštarauja mūsų įsitikinimams. Mes visą laiką, mes sukūrėm tokią auditoriją ir mes turime tiek daug mūsų bičiulių, būdami nuoširdus ir spjaudami taisyklės, mes niekada anonsuose nenaudojam. Kitoje serijoje pamatysite, ar Vytaras Radzevičius mirs, ar bus toliau, žinai, tik mūsų laido žiūrovai turi ekskliuzyvinį
ekskluzivinė galimybė. Geltonas eilutės, kad nebūtų. Mes vengiam to, nors mūsų daugybę metų norėjo tą įbrukt, bet pamatė, kad tai nereikalinga. Mes tokiu būdu surenkam savo auditoriją. Tai natūraliuoju. Jo, natūraliuoju. Ir čia, kaip sakoma, pabandėm. Tai buvo įdomu stebėti. Iš tikrųjų, buvo šiokia tokia reakcija. Teisybė, neteisybė. Suveikė, okay, bet aš manau, kad lygiai taip pat apie tai, kad yra filmas, būtų ir tai pasiekė auditorijos. Galų gale tokie plakatai pakabinti šalia Akropolio, net baugų ten važiuot. Bet dar nepriejus prie filmo, noriu trumpai paklausti, tatuiruotė tu, žodžiu, gal tokia istorija, tiem, kas nežino, Martynas grįžęs kartu su Vytaru, pasidarė tatuiruotės, vienodas, ar ne? Jos tema, ne vienodas, jos tema vienoda. Pati. O apie tai mes išgirsime po reklamos. Wow. Vienas galas, reikia pasidžiaugti, Martynas Starkus šiandien su mumis ir iki pat aštuntos beveik pabūs su mumis, sužinosim daug apie upcoming movie, taip? Taip. Suprantamai, 18 minučių po 7 valandos vakarų, jūs klausotės radijos studijos ZIP-FM, reikia pasidžiaugti, Martynas dar neišėjo, dar turi laiko pabūti kartu. Man čia gerai patinka. Radijoje, ne? Bet žiūrėk, mes čia nesiniai, čia mums padavanojo, remontą, šviečia logotipas, mikrofono nauji, kompiuterių dėžės pakeistos. Žiūrėk, jūs čia irgi turite kamerą, kuri transliuoja kažką. Taip, viena ir antra. Aš sakiau, mes buvom su Vytaru, pas jūsų kolega čia kažkur netoliese, prieš kažkiek laiko, radijos centre. Ir mes sakėm, bet tu pažiūrėk, anksčiau į radiją ateidavai, nu gali susivėlęs, nesiprausęs, net dantų neišsivalydavai, nelabai jausdavo klausytojas. Dabar tu turi pasitempęs ateit, nes tai visą laiką stebi. Visą laiką tai. Gumos po stalu nepriklijuosi, nes ir irgi matosi. Mato, kas čia buvo vedė laidą, sakė, šiandien toks sunkus rytas, net iš akių smirda, bet čia šitas matoma yra paprastai. Tai, jo, tai čia kaip ir dingsta ta truputį radio paslaptis. Magic. Nes, jo, nes tu matai tuos žmonės realiai. Bet gal taip turi būti, čia natūralus procesas, kai... Nu, mašinai dar tie nemato, tai bent jau juos tada kreipkim dėmesį. Tolimųjų reisų vairuotojus. Martynai, prieš grojant muziką mes prakalbam apie dar praeitą tą jūsų, pavadinkim tai, kiną, ar ne, TV serialą tokį, kur jūs keliavote per Australiją. Ir vieni iš puikių įspūdžių buvo, kurie atnešė paskui jums įsimintinas tatuiruotės ant rankos. Ar tu gali papasakot, kas čia per tatuiruotė yra, kas čia yra parašyta ir kas pavaizduota? Čia yra iš kelionės po Pietų Ameriką. Mes pakliuvom į tokį... Ai, Pietų Ameriką. Čia Pietų Ameriką buvo. Tai mes pravažiavom mirties kelią Bolivijoje, bet mes taip ruošėmės ir jaudinomės ir laukiam to, kad mes, kai pravažiavome, supratom, kad nu gal čia niekur baisaus. O paskui mes pakliuvom į tokį daug siaubingesnį kelią, visiškai to nesitikėdami, važiuodami į Machu Picchu, viską aplinkiniais keliais kažkokiais. Nu, maždaug. Tai ten iš tikrųjų mes jau buvom pakliuvę į tokią situaciją, kur, žinai, nu, tenka atsidurti, kur tu mintise jau duodi priesaikas, kad jeigu viskas bus gerai, tai aš pažadu daugiau. Paskui šitą greit pamiršti, susitariu su savim, bet tai buvo tokios akimirkos, kur tai, ir mes nusprendėm, kad tą dieną buvo mūsų antrasis gimtadienis, nes tai iš tikrųjų buvo. Tai buvo. Ant tiek buvo pavojinga kelionė, tai reiškia, tai sukūrė aplinka tą pavojingą kelionę. Tai nereiškia, kad jūs užpuolė gangsteriai. Ne, tiesiog, nu, tai buvo, mes nebuvom pasiruošę, mes beveik 4 km aukti buvom su mašina, kuri vos važiuoja, dar lietus lyja, jinai čiuožė beveik bedugnė šalia 2 km. Vietomis buvo, kad ratas kabinasi ant krašto ir mes jau atrodė, kad viskas arba staiga nuo drėgmės išsijungia apšvietimo sistema, mes priešais atvažiuojančių sunkvežimių nematom, kurie važiuoja ten visą gyvenimą ir jiems kažkoks mažas autobusas jūko šalia, nu, pastumi ir ramiai važiuoji toliau. Mm. Ta prasme, daug sudėdamųjų dalių ir tu iš tikrųjų supratai, kad esi šiknoji. Normaliai suspaudė raumenį. Raumenį suspaudė, bet kas dar man patiko, kad ne vienas iš mūsų komandos, mes esam 4, 5 važiavom, nes ten dar buvo mūsų Pietų Amerikos draugas ir vedlys. Tai po to vedlys tylėjo visą laiką ir žegnojosi, o mes kažkaip visą laiką jokavom. Nu, tas stresinis juokas, žinai, būna, kur baisu iš juoko. Kylant lėktuvų, pavyzdžiui. Bet jo, nebuvo to, kad išleiskit mane, aš einu namo, einu, piešęs. Ne, to ne vienas nebuvo, tai mes kaip ir patikrinom vienas kitą, tai buvo. Komandinis tai darbas. Tai buvo. Tai, vat, iš tai kas parašyta ant tatuiruotės yra? Tikrasis mirties kelias. Tai reiškia, tas mirties kelias, kur buvo, tai nebuvo tikrasis ir čia mūsų autobusiukas. Autobusiukas ir kalnas. Australija, va čia liko. Va, Australija, jautis atsirado.
Tai, tu ant bulius. Save ištatūrauji. Nu, čia, tarkim, toks gražesnis negu aš be skrybėlės, o su šalmu buvo. Bet, tarkim, kodėl ne. Taip, aš mačiau tuos filmukus. Jūs pasakot, kad tas jausmas ant buliaus užlipus ir prabūs kelias ten sekundės, ar ne, jisai dingęs yra iš viso. Jūs paskui žiūrėjo tik tai kosmose, video. Kosmose, jo, tu kosmose nesupranti, bet mes su tais kaubojais rodėjo, šnekėjom vėliau, jie sakė, mūsų pirmi kartai visi tokie patys, sako, jūs nieko naujo nepapasakot, kai kam antri kartai, tu tik paskui jau pradedi kažkiek valdyti tą gyvūną ir pradedi galvot, kaip čia išsilaikyti. Pirmą kartą sakė, viskas aišku. Taip ir turėjo būti, ar taip ne? Taip ir turėjo būti, sako, visus pralinksminot, gerai, sako, negavot su kanopa ir viskas, džiaukitės. Siaubas. Padarom labai trumpą vieno reklaminio boko pauzę ir mes toje sugrįšim čia atgal su Martynu Storkum ir išsiaiškinsim apie naują didelį filmą. 8 minutės po 7 valandos vakaro. Martynas Storkus dar vis su manimi ir labai smagu. Ramiai! Ačiū. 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 Tai čia jaunimas tas nekantrusis, kuris žiūri. Malonus, labai gražiai jūs juos išauklėti toj studijoje. Kaip jie telpa čia tiek daug? Plaikai. Nu, kiniečiai mažie. Kompaktiški. Apie trumpai apie tavo filmus dabar, ar ne? Jeigu mes žiūrėtumėm, jeigu gali keliais sakiniais apibūdink, pradinė mintį, kai prasidėjo viskas jūsų, kodėl jūs nusprendėte daryti filmus ar serialą iš kelionio? Ar tai buvo tiesiog, jūs mėgdavot važiuoti į Turkiją, vieną kartą nusifilmavot, geras serijas, parodys savo draugam, jam sakė, padarykit rimčiau ir tada... Ne, tai buvo, kaip visuomet mes sakom, tai buvo avantiūra, tai buvo... Kiekviena idėja, jeigu jinai yra gera ir jinai susira savo kelią. Mes nežinojom tuo metu, ar tai yra gera idėja, mes net nieko neplanavom. Tiesiog man operavo raiščius kažkurio kelio po futbolo buvo trauma, žiema, šalta ir Vytaras atvažiavo manęs pasiimti su savo tokius sukriošusiu Mercedesu. Ir turbūt, nežinau, Vytaras pasakojo taip, sako, ateina Marčius, sako, po narkozės, atsargiai, tas ramentai, sako, jiem kažkokie draugai sakė, kad čia į Afriką būna, kad važiuoja kažkas, sako, Vycka, varom į Afriką. Ir jis sako, aš bijau, ko nors jam sakyti, ne, nes nu, žmogus vis tiek sužįsit, gerai, kur nori, ten varom, galime Antakalnį, Žirmūnus, Afriką. Ir mes po kažkiek laiko paėmė, iš tikrųjų išvažiavom. Ir mes sukom filmą ir mes parodėm per Lietuvos televiziją, nieko per daug nesitikėdami, bet buvo labai netikėtai dideli reitingai, buvo didelis susidomėjimas, taiga mes tapom labai įdomus. Tai jūs tai darėt savo malonumu, reiškia, pasiėmėt, išsitraukėt iš kojinės pinigus ir sakot. Jo, iš principo, matai, formatas, kurį mes pasirinkom, jis nebuvo naujas, nes tuo metu į Afriką važinėjo daug bepročių. Jie, tai vadinasi, one way ticket. Jie sėsdavo į katafalkus, kažkokius žigulį panašiai, jie važiuodavo per dalį Saharos, nes tai buvo alternatyva labai brangiam Dakaro raliui. Ir stengiamas įrodyti, kad su paprasta mašina galima tą Saharą pravažiuoti. Jo, nereikia ten milijardų. Ir jie važiuodavo, kur nulūždavo, ten jau parduodavo tas mašinas ir skrisdavo atgal. Tas pinigus panaudodavo labdarai ir kažkaip panašiai. Bet paskui Afrikoje atsirado ten, baigėsi geros dienos, problemos ir buvo nužudytų žmonių daug, tai Dakaras persikėlė į Pietų Ameriką ir tas judėjimas sustojo, mes irgi keliavom po visas kitas šalis. Ir tos kelionės nėra taip, kaip pirmą kartą, kad buvo būtinai sena mašina nuo A iki B. Jos transformuojasi, nes tu tiesiog iš Lietuvos negali Australiją su mašina nuvažiuoti. Gali labai stengtis, bet tada reikia, nuo drėgmės jinai gali sugest paskui. Ilgai nevažiuos po vandenį. Ai, tai tą turi, aš galvau, sukelti, jau čia aš įsivaizdavau, taip? Ne, tai važiuoti iki galo. Supratau. Gerai, tuk Indija paskui buvo, ar ne? Oi, buvo daug, buvo 9 projektai, kitais metais bus mūsų 10-asis. 10-asis netgi. Pavargsim vardinti. Tai ir dabar startuoja didžiajam, ne, jau kas tas telikas, jau nusispjovė vyrukai, ne? Niekad nespėjau iki vandenį, aš niekad nespjaunu į radiją, nes visuomet galvoju, kad aš būtinai, kad nors grįšiu vėl atsisėsti. Aš niekad nespėjau, žinau, į teliką, nes jis turi irgi, mano darbo dalis, mano gyvenimo dalis yra televizija, aš ne tik ekrane, mes turim savo įmonę, kuri kūrė didžiulius projektus, pavyzdžiui, X-Faktorius arba Lietuvos talentai. O filmas buvo, jis tiesiog atsirado tokia idėja, kelių žmonių susitikimo metu ir vėlgi, kibirkštis, iš tos kibirkšties, kuri buvo įkurta, aišku, mūsų kelionių, gimė scenarius, labai geras scenarius, už kurio užsikabino kiti žmonės, kurie turi įtakos, kad tas filmas atsidurtų. Scenarijų jūs esat savim, ar visgi taip, jums kažkokio charakterio savybių pridėjo? Ne, mes esam savim, tas ir sudėtinga, nes, nu nežinau, aš visą laiką sakau, kad šiaip gyvenime aš esu geras, malonus, šiltas, jautrus žmogus, filme bambeklis kažkoks, tai nepatenkintas visko ir panašiai. Bet jeigu rimtai, iš tikrųjų, mes vaidinam save, bet vėlgi
nu, sako, jūs būkit savim, bet tu negali tik būti, nes tu turi būtinai vis tiek kažkaip suvadinti, nes, nu, nu kaip... Jeigu būtum savim, aš mėgočiau nu, tiesiog. Mėgočiau, jo, arba ten iš vis nekalbėčiau, tai, tai reiškia, tu turi vaidinti pagal tą scenarių, kuris yra parašytas, nu, tai reiškia vis tiek vaidinti. Tai, tai yra sudėtingas žanras ir mes net neradom atitikmens pasaulyje, yra turbūt kažkiek tai tokių, bet labai, kad garsus būtų, ne, nes ten būti Džonu Malkovičium vėlgi visai kita koncepcija, smogiau kaip Bekhamas irgi jis tik epizode pasirodo. Tai yra ne, arba žymų žmonės, kokie dalyvauja filme, bet kaip vaidina save. Bet vėlgi, kartais sakėm, netgi Reksas vaidina ne savo vardu ir ten daug šunų ir visi taip. Skirtingais vardais. Taip kad sunku būti savimi filme pagal sukurtą scenarių, bet beprotiškai įdomu. Nu, aš tikiu, kad kai apie tave filmą suka, turėtų būti taip beprotiškai įdomu. Tai kieta. Dar toks kitas dalykas, kodėl Indija? Dėl to, kad tai yra tai, ko mums reikėjo scenarijų, visiškai kitos kultūros šalis, nepakankamai nebrangi. Ir mes ten turėjome draugų, kurie buvo vietiniai, tapo vietiniais prodiuseriais, kas privaloma mastbinės. Tai čia iš dviejų valstybių, dviejų šalių, iš vis kontinentus, savo šią Aziją ir Bolivudas kartu su Lietuva sukūrė filmą ir kaip sakė Vytaras. Bolivudui paslaugą padarėt. Kažkas sako, filmai skirstomi į tris dalis. Yra geri filmai, blogi filmai ir indiški filmai. Ha, gal. Nu gal, taip, kaip... Čia mes tik nešokom pabaigoje, nes Indijoje visi filmai, mes klausimo, jūs yra filmai, kur nedainuoja ir nešoko. O kam? Nu kaip kam, nu kad jie tik kalbėtų, kad nedainuotų, tai niekas nežiūrės. Tai čia mes va šitą mes nedainavom, buvo po vyro poro vietų, kur mes dainuojam. Tarp kitko, bet šokti ne. Visos sekso scenos buvo pakeistas dainomis. Ten jo, taip, tarkim, nuogos karvės buvo tik tai. Tai filmas yra pilno metro 90 minučių, ar ne? Taip. Tai kokiam žanrui tu priskirtum šitą filmą? Aš manau, kad tai yra komedija romantinė. Tai yra romantinė komedija, greičiausiai būtų taip pavadinti, nes ten yra, jis jokingas filmas, bet jis nėra vien tik tai, ten yra gilesnė mintis faktiškai, nes ten yra, mes esam du vidutinio amžiaus žmonės, kurie staiga supranta, kad ar viskas, ką jie pasiekė savo gyvenime ir yra viskas. Ar daugiau nieko nebebus, naujų iššūkių, naujų dalykų, naujų atradimų ir panašiai. Tu iš tikrųjų susiduri su to, nu, mes nemažai pasiekėm jau, bet o kas toliau? Čia kaip tas filmas Senukai, ar ne? Toksai, kur... Beveik jo, na, tarkim, galima rasti. Nes tu susimastai jau gyvenime ir tu kažkur fucking Indijoje sėdi, kažkur tai, kažkas tave vejasi dar, nes mes pakliūnam į konfliktinę situaciją. Tu bėgi nuo jų ir tu dar visą laiką aiškinėsi, nes, nu, tarpus du geriausi dar, draugai jie, ir jie visą laiką viens ant kito varo, nes iš principo jie myli vienas kitą, bet jau to pat metu ir nekenčia. Čia yra vyriškos draugystės filmas faktiškai. Jis yra vis tikras, nes ten yra 80-90% mūsų asmeninių dalykų. Natūraliai labai, ar ne, viskas. O jūs iš tikrųjų su Vytaru sutarėt, pavyzdžiui, kaip jūs pailsit vienas nuo kito? Mes nepailsi, mums nepavyksta. Mes vis tiek kažką turim daryti kartu. Ir dabar mes... Bet būna, tarkim, kartu jūs, bet, sakykime, mes, pavyzdžiui, su Jonu esame gūdę, patylim. Kad čia, mažda, yra, važiuoju, čia yra brangiausias valandas. Draugystės dalykas. Visada mes sakom, tu gali važiuoti valandą, dvi, trys, važiuoji per Irano kažkokį dašelų dykumą, mes atsimenu, važiuojame, 4 valandas nešnekėjom, po 4 valandų kažkas iš mūsų net neatsimenu, taip, vien, tai jo, kitas praėjus dar pusvalandžiai. Nu ga. Ir toliau dar 2 valandos tylos. Ir tu supranti, kad nereikia kalbėti draugams, užtenka, kad nu, tu gali pabūti šalia. Ramiai savo. Nes jeigu su žmona savo ilgai nekalbė, tai turbūt sako, tai jau galvoji kažką manęs, ne? Jau taip. Kažką jau, jau kažkas. Ne, tu pasakyk. Ne, ne, brangioji, tikrai, ne, ne, ach, tai nieko, tai kodėl nekalbi? Tai jau viskas, ne? Ir taip, taip, taip. Supranti, kad turi kitą. Jo. Tai mes jau nebeturim apie ką pasikalbėti. O pabaigoje gaunas tas, kad bičas buvo tiesiog ryte garaže ir pasirodo jo motociklas po žiemos neusiveda. To jis tylėjo. Nu taip, nu, viskas. Čia tos sušaržuotos klasikinės stereotipinės situacijos, bet tose jose yra daug tiesos. Labai yra, tikrai. Tai dar keli žodžiai, kuriuo mes gal nematėm, sakykime, anonse, arba nežinom apie tą filmą. Jisai startuoja jau rytoj visose kino teatruose. Rytoj bus tik tai tas raudonasis kilimas, kur premiera, mes jau šiek tiek ta, mums tas žimžim toks yra neramu. Bet, nu, greit praeis ir viskas. Premiera penktadienį. Ačiū, bus tavo pirmas tavo raudonas kilimas. Pilno metro filmas, taip, pirmas. Nežinau, ar jau bus kada. O kas vyksta per raudoną kilimą? Tu gali papasakot, nes, aš neturiu patirties. Mano draugai iš Šilutės ir Jonavos tikrai nėra buvę ant raudono kilimo, bet mes esam matę MTV Red Carpet. Taip, na tai jie ateina, tada reikia praeit pro fotografus, ar ne? Tai tada tai... truputį pabendrauji, tada stoji prie kokios nors sienelės, tada irgi pasifotografuoji, tada atsisėdi į bendrauji
bendrauji su draugais susirinkusiais, nes visą laikį premjerą ateina vis tiek tavo ten pažįstami draugai. Tu prasme, tu apsidraudi, kad ploto, jeigu ką, žinai. Tai tada... Šeimos narės sugutė. Jo, režisierius pasako kalbą, tu tada pažiūrim filmą ir tada po viso to jau išeina kūrybinė grupė ir visi padėkoja. Socialinis aptarimas būna. Ne, mes nekalbėsim, nebus jau. Po to, after parties koks nors galbūt, bet čia iš principo bus svarbiausia filmas. Beje, aš manau, kad sprendžiant iš to, kiek mūsų pažįstami laukia, to aš labai tikiuosi, mes nenuvilsim, nes aš mačiau darbinę versiją, aš nemačiau galutinės versijos filmo, nemačiau spalvų, korekcijos, garso, tos didybės kino teatro, tos magijos. Matei faršą. Aš mačiau darbo jo, tą faršą, tą dešrą, taip vadinama. Ir net tada žiūrėdamas, nors visuomet savo darbus vertinėgi kritiškai, nebuvo baisu. Ir netgi vietomis labai patiko. Ir tada supratai, kad gal čia viskas... Jėga, ar ne? Gal bus gerai. Kiek laiko šitas filmas eis kine? Sunku pasakyti, bet manau iki naujų metų tai tikrai ir gal dar ilgiau, taip kad drąsiai galima bus okay. patekti. Padarom dar vieną trumpą pertrauką. Bičiuliai, aš noriu paprašyti jūsų. Jūs tikriausiai jau pildote klausimus mūsų Facebook'o radistų. Aš juos netgi jau kelis turiu ant savo stalo, tai jeigu dar kažką tai norite papildyti ir paklausti Martino, drąsiai tai darykite, ir jeigu norite paklausti, ar, kaip va čia matau, klausimas yra, ar jums nereikia kelionėje dar dviejų linksmų kompanionų, tai manau, mes turėtume radistus, hebra. Jums pagal savo amžiaus kategoriją visgi, jaunesnius. Taip. Viskas gerai. Būtų kas ką paneša, tada pasaka pasaka. Daiktus paneša, valgyt padaro. Kaip armijoje. Taip. Nes mes tik porą metų jaunesnė. Gerai, mes toj grįšim, draugai mano, su jūsų klausimais. Kartu su, Vytaru Radzevičium kažkodėl, bet ne. Čia normalu, jo, čia mes knygų mūgiai stovėjom, eina dvi mergaitės pro šalis. Žiūrėk, Vytaras su Radzevičium stovi. Okei. Mes dabar turim šitą filmą, aišku, gal ir negražu taip klausti yra, kuri mes dabar tai turėsim premjerą, bet ar jau esat numatę, kokia bus kita jūsų kelionė ir kur šis iki? Taip, aš iš karto atsakysiu į keturis visus pagrindinius klausimus, kuriuos mums užduoda susitikimuose su žmonėm, kur mes važinėjom. Pirmas klausimas, ne, mes kol kas negalim sakyti, kur važiuojam, nes esam prietaringi ir pasakom tik tų metų pradžioje, kada prasideda, reiškia sausio mėnesį, mes pasakysim taip, mes žinom, kur važiuojam, bet nu tokie prietarai, tradicijos, atleiskit, hebra. Antras klausimas. Ne karka, atsižodžiu. Jo. Antras klausimas, negalim imti su savim, nes mes keliaujam vieni ir tai jau tokia irgi mūsų tradicija, nepykite labiau, kad jeigu keliausime su visais, kas nori, tai mes nebeišvažiuosim, o jeigu ir išvažiuosim, tai nieko nenuveiksim, nes mes visą laiką tik tai baliavosim. Trečias klausimas, neima moterų, nes pirmoje kelionėje matėmės, kai kitas ekipažas keliavo su žmonomis ir mes nenorim, kad mūsų santykiai būtų tokie. Taip pat, mes likom tada taip. Ir ketvirtas atsakymas, taip, tai brangus projektai, bet jie yra remiami privačiom lėšom, ne iš mokesčių mokėtojų kišenės, būkit ramus. Viskas. Ar žadate dar toliau rašyti knygas? Klausia Rokas. Jeigu bus knygos, nėra taip, kad pasakai ir yra, jeigu bus įkvėpimas, taip. Kodėl metat darbo radijoj? Televizorius nužudė radiją. Kokią šalį norėtumėte aplankyti, kurioje dar nebuvote? Šiaip? Šiaip norėčiau aplankyti daugybę šalių, kuo daugiau keliauji, tuo labiau supranti, kad dar nieko nematei gyvenime. Išragauti įvairiausio maisto, strumaisiu klausimą, čia Edvino, geriausias patiekalas Lietuvoje ir koks skaniausias užsienyje? Aš dievinu patiekalus, kurios gamina mano žmona, jinai nuostabi virėja, kepėja ir virtuvės menininkė. O užsienyje mes, būdami, valgom viską, kas pateikiama ant stalo vietos gyventojams tokiu būdu. Tai yra viena iš pažinimo formų labai natūraliai. Jeigu jie valgo keptus karvelius, mes galime. Jeigu jie valgo gyvas krevetės, kodėlgi ne. Jeigu jie valgo kobrą, ačiū, pabandom. Ir širdelę. Tu. Paskutinis klausimas, jeigu reikėtų keisti gyvenamą šalį, kokia tai būtų? Nekeiščiau, ne. Okay, jeigu taip užsidarė Lietuva. Jeigu jau užsidarė Australija. Australija, patiko taip Australija. Patiko Australija, patiko žmonės, patiko erdvės, man ten viskas patiko. Brangu, bet jeigu tu ten dirbi, tu užsidirbi. Kaip sako, praeitam gyvenime tu tikriausiai buvai australas. Arba kengūra, arba aborigenas. Taip. Martynas Starkus šiandien buvo su mumis. Ačiū Martynai už sugaištą tavo laiką brangu. Aš praturtinau savo gyvenimą ties pas jūs. Žinok, didžiausios rytoj ramybės tavo premjeros metu, kad ramiai pasižiūrėtum filmą.
gal net snusteltų. O paskui geras balsas. O paskui geras balsas, kad nusimatytų. Ačiū tau už tos filmus, kuriuos tu kuri, nuostabi emocija, ir ačiū, kad atėjai šiandien pas mus. Dėkui. Iki, sudie. Iki malonaus. Ate, ate. Vis tiek mus mato, ne? Mato visi, žinok, mato, kad dar neišėjai.